Rungtynės vertiname kaip ir tikėjomės, nes peržiūroje su vyrais aptarinėjom varžovus. Turėjo jie labai gerų rungtynių, jam šią dieną trūksta labai nedaug iki tų taškų, nes geras rungtynės žaidė ir su Šiauliais, kur ir gerai žaidėjai žaidė iš pagrindinės komandos ir su tas pačiu ekranu, kur galėjau laimėti ir į vieną ir į kitą pusę. Ir nesuklydau, nes nuo pačių minučių davė kibų futbolą, labai daug fizinio buvo kontakto. Po vasaros pertraukos matosi komanda pasikeitus kardinaliai, pajėgių žaidėjų pasiėmė. Tai vertinant, sakau, galiu tik pagirti komandą, kuri parodė charakterį, kovojo iki galo. Mantui Pinčiūnui, kai sakau, stiprybės, nes skruostikaulys lūžo mūsų puolėjo pagrindinį, tai, sakau, išėję vaikinai pagyvino, davėm kovą ir, sakau, labai džiaugiuosi, kad iškovojom tuos labai svarbius taškus, kovoja dėl penketuko, bent jau pradžiai. Netekote pagrindinio puolėjo, po to ir Styvo netekote, o turėsite atakuojančių kitoms rungtynėms? Dabar vienas iš prioritetų, tokių privalumų yra, kad turim 10 dienų pertrauką. Tai tas žodis neteko, tai labai tikiuosi, kad Styvas atsigaus. Dėl Manto matysim, gal ten kaukę veido yra toks variantas, tai sakau, gal dabar jam svarbiausia pailsėti, atsipūst, po to matysim pagal situaciją. Tai yra kitų žaidėjų, kai sakau, nes dabar daug žaidėjų be keitimų lošia praktiškai didelę. Tai ir tas pats Ly matosi jau, ir Dovydas Ruktenis, jaunas vyrukas jau to futbolo užsikrovė, nes niekada turbūt, ypač tie jaunesni žaidėjai, kur atėję iš kitų komandų, tiek niek nežaidė, tai tokia jaučiasi duobelį, šviežumo trūkumas. Tai dabar mums vėl reikia pailsėti, tas 10 dienų, manau, labai tiks. Ir ko nepadarė puolėjai, padarė vidurio gynėjas, ar nustebino? Kai gera komanda, kai geri gynėjai, kai sakau, kai yra galingi, tai ir yra tas privalumas, kad prie standartinių padėčių, kampiniai, auto išmetimais, tokie pakilimai baudos aikštelę, tai didelis privalumas, kai gynėjas gali įmušti. Nes pirmą ratą Egidijus Dusevičius nemažai įvarčių mužė kaip gynėjas ir padėjo komandai sunkių momentų, tai labai džiaugiuosi, kad vyrai, o ypatingai džiaugiuosi, kad sugebėjome išsaugoti savo vartus ir pakankamai kokybiškai sužaisti gynyboje.